Lietuvos vaikinų iki 21 metų rinktinė užbaigė savo kovas atrankoje į kitų metų Europos vaikinų čempionatą. Mariaus Stankevičiaus treniruojamoje komandoje buvo ir du alytiškiai – Gustas Jarusevičius ir Gustas Zabita, kuriems per šias rungtynes neteko pasižymėti. Rungtynių pradžioje prabėgus kiek daugiau nei 15 minučių, Lietuvos rinktinės gynėjai šiurkščiai suklydo, o tuo pasinaudojęs Dale Taylor'o 17 minutę išvedė Šiaurės Airiją į priekį. Praleidę įvartį, šeimininkai šiek tiek sutriko ir turėjo atlaikyti Šiaurės Airijos rinktinės atakų virtinę kairiųjų kraštų. Tiesa, nuo jų apsiginti pavyko. Džiaugsmo banga Alytuje susirinkusiems aistruoliams sukėlė Artemijus Tutiškinas. Šeštąją pridėtą laiko minutę Lietuvos rinktinės futbolininkai turėjo standartinę situaciją, po kurios kamuolys patogiai nukrito po gynėjo kojomis, o galiausiai skriejo ir į vartus. Šiaurės Airija ir Lietuva be tarpusavio lygiųjų atrankos į Europos čempionatą C grupėje laimėjo po 2 susitikimus, po 5 pralaimėjo ir surinkusios po 7 taškus pasidalino 3 ir 4 vietas. Grupę laimėjo visas rungtynes laimėjusi Ispanija.